Scenarijaus autorius Simukovas. Vairininkas būsiu aš. Ne aš, tu jau buvai vairininkas, šiandien tau teks ištempti burę. Kur mes plauksime? Į pasaulio kraštą. O Dzeuse, pasiųski mums palankų vėją. Ką jūs čia darote? Mes ganome ožkas. O ar jūs žinote, koks čia laivas? Ne. Visi Elados didvyriai susirinkę Jolkam statė šį laivą. Ir vyriausiojo meistro Argo garbei pavadino jį Argu. Buvo čia ir Atėnų didvyris, didis Tesėjas, iš dievų kilęs Kastoras, jo brolis Polideukas, Borėjos sparnuotieji sūnus Dzetas ir Kalaidas, ir saldžiabalsis dainius Orfėjas, ir netgi visų galingiausias Heraklis. Jis laivo priekį papuošė deivės Paladės biustų išdrožtų iš Dzeuso ąžuolo švento. Mane Jasoną vyriausiojų laivo vadu jis paskyrė. Buvo į ką pažiūrėti susirinkusiems Jolko žmonėms. 10 irklų vienu metu užsimojo, metėsi laivas į priekį, su juo ir mes argonautai. Keliavom į tolimą šalį, Kolchidę, avinėlio auksinio kailio. Garsas ėjo plačiai apie šią brangenybę. Kas ją įsigys, tas valdžią ir laimę turės. Bet jeigu kalbėti atvirai, mes troškome linksmo jūrinio vėjo, bangų, kurios nešė tolyn į nežinomą krantą. Mes troškome žygių didžių, nes buvom jauni ir karšti. Tartum gyvos judėjo, akmeninis dvisimplegados grasino žiauriausia mirtim, tačiau patarimą davė dievai. Pirmyn, argonautai! Stimfalėdės, mes jūsų plunksnų ašmenys geležinius ir sparnų žvangėjimą baisų atminsim.
Stokite Lados narsuoliai, greitojo argo irkluotojai. Argi nematote jūs, tai baisiųjų sirenų sala? Bijokit klastingų mergelių, jos vilingų dainų kerai suvilioja pro šalį plaukiančius jūrų keliautojus ir paskandina laivus. Skubėkit, drąsusis Jasonai. Jis atėjo, pildos pranašystė. Aš viską pasakiau, karaliau. Tu neteisėtai turi auksinį kailį. Atiduok jį mums, taip bus teisingiau. Teisingumas dievų valia. Dievai žino, kam siųsti laimę. Auksinis kailis tavo, Jasonai. Jeigu tu pasikinkysi į plūgą mano jaučius, suarsi Areso lauką ir užsėsi jį. Aš karys, o ne žemdirbys. Sutinku. Už jūsų sėkmę, svetim šaliai. Lauk manęs naktį prie deivės Hekatė šventyklos. Karaliaus Ajeto duktė, juodakė Medėja, žinojo vandens ir ugnies stebuklinguosius burtus. Ajeto jaučių sutramdyti nelengva, bet tas, kurį palies deivės Hekatės alsavimas, taps nesužeidžiamas. Aš užtrokščiu, valdove. Tylėk ir įsidėmėk, kai žemės ims dygti daigai, mesk į jų vidurį akmenį. Bet akmuo juk sumaigi želmenis. Daryk taip, kaip aš tau liepiu. Laukas suartas, karaliau, jau laikas užsėti. Aš Laukas suartas, karaliau, jau laikas užsėti.
tai bent sėklos. Tai slibino dantys, Jasonai. Kai jie išdygs, tada mesk akmenį. Sėja baigta, valdove, auksinis kailis mano. Pirma palauksime derliaus. Žiūrėk, jie jau auga, jie keliasi. Aš viską padariau, ką įsakei, karaliau. Atsiskaityti laikas. Auksinis kailis tavo. Tai eik ir pasiimk jį. Auksinis kailis tavo. Jasonai, paimk ir mane su šiuo kailiu kartu. Aš grįžti pas tėvą jau negaliu. Vijosi mūsų karalius Ajetas, netekęs dviejų brangenybių, dukters ir avino kailio auksinio. O Poseidonė jūrų valdove, maldauju tave. Stokite Lados narsuoliai, jums nevalia nusiminti. Laivas ilgai jums tarnavo,
dabar patarnaukite jam, perneškit jį ir būsi tada išgelbėti jūs. Auksinį kailį mes pakabinom Atėnų šventykloje. Vargo laivą. Tada pasiėmė pats Poseidonas. O kas buvo toliau? Jasonui jau nieko nebebuvo. Mes irgi tapsime jūreiviais. Ieškosime naujų žemių ir brangenybių. Reikia tik tai užkalti skylės ir gerai išsmaluoti dugną. Ir čia, ir čia. Garbė Dzeusui. Vėl skros banga senasis Argo laivas. Į naują kelionę lydėk mus šviesiakę Paladę. Jis mirė. Ar tai tiesa, ką jis mums pasakojo? Į naują kelionę lydėk mus šviesiakę Paladę. Ar tu nebijai?